Šiandien lankomės Sempioni parke. Didžiausias Milano centrinis parkas, kuriame yra ir pilis. Gražiai va jau matau. Tuoj pavaizduosim jums. Pavaizdu. Neprimena jums nieko šitas bokštas? Man kažkaip primena Kremlių. Kažkas reklamos filmavimas, čia prie tos arkos. Vaiko žmonės, kad nelįsta į kadrą. Ir šoko aksilenda, psišyka, tai dar kažkas. Vaidu, kur čia sutiksi žyninčias agonas. Pakrašėjai ir sakė, apsėti agonomis. Gal narkomaną apsėja? Pas jūs dar yra Maskvos gatvė, jūs duojat, kaip čia taip toli dar nepažengia. Dar jiems viskas gerai. Susitvarkykite tam. Tonose apsiželdinti, bet taip rimtai, kaip medžiai auga, parkas kaip reikalas. Bet matot, už mano nugaros tam viršinu. Parkas? Tai gal ir baseinas net yra. Atėjome iki kito parko. Čia pasivaikščiosim dabar. Ir jau labai norėtųsi kažko tai. Kur štėlėtis kanaus. Iški dabar užkasti. Ieškom. Vytis? Italijoje, matot? Ten padėjame kitas netikslavus ir labai. Vytis.
čia įnumai. Tai nemažai. Ir kvapelis nu jau neblogas eina. Jau čia tai mes Lietuvą gyvenam geriau. Tik aš didesnis. Dėja, nepažiūrėjom, kad nedirba cementera monumentalė. Čia yra didelės kapinės, labai gražus antkapiai, tokie išskirtiniai. Labai geras įvertinimas yra Google Maps'e. Bet dėja, tik iš toli galim patilbėti. Kapinės nedirba, tai šalia yra Chinatownas, užėjom aplankyti draugus, tavaryšius, kiniečius. Va jau čia visur užrašai kinietiški, visur žyba hieroglifai, visur tik tai žmonės jau jų tautybės tokie vaikšto daugiausiai. Mažai. Man primena Vilniuje Vilniaus gatvę. Tokia visiškai malonė, labai panašus dizainas, parduotuvėlių daug, tik kad žmonės tokia labai svaro makytė. Vilniaus gatvė nepardė. Bar radom koktylinę tokią. Bet ir išgersim aperolį, sena to aš negroniu. Ir pažiūrėsim, ar gerai čia daro. At pasižiūrėsiu, kai tik baras matosi. Nu, Činzano, man atrodo, idėja iš vietoj vermutą. Nu. Ledukus deda iš karto. Sudėjo ledukus, aišku, nieko gero nebus daugiau. Na, galiu pasakyti, kad Italijoje niekur nemačiau, nors sako, liktai negronis jų čia išrastas dalykas, bet kad taip jau darytų, kaip turi būti, perpiltų iš vieno indo į kitą, nėra. Kubo dažniausiai nėra, būna tik gabaliukai kažkokie, tik gabaliukų pridėjo, man atrodo, net apelsino, nežinau, rydės ar kelia, bet jau, kad neaptepė kraštų, tai tikrai neaptepė kraštų. Na, žodžiu, pažiūrėsim, gal skonis bent bus geras. Ir visą kitą prisimenu, biškį purkštelėjo tiesa, ne kraštus, o ant ledukų. Pačiūrėjom, pavyzdžiui, ledukas toks labai iškilęs, tik kaip aisbergo viršūnė didžiulis. Bet čia, dar čia geriausias turbūt bus kokie esu geras. Konkursas, negroni. Spalva. Ta pirolė pragal sako, skandus negronė. Taip, spalva, okei, viskas gerai. Nu, ledukai dideli, bent jau kubiukai tokie neblogi, žinai. Nu, viskas taip ir nieko. Jokių nereikalingų daiktų nėra, viskas okei. Mane iškart nupirko, nes aš net nespėjau išgerti negronę ir paragauti ar jisai skanus. Ir atneša dar tokių priedų prie tų kokteilių. Kokteilių kaina irgi humaniška, mano negronis 9 eurai, jau čia Vilniuje nerasi beveik tokio, retai. Aperolis ten gal 8 kokie, 8 ir pasižiūrėkit, ką mes dar gavom for free. Va, žiūrėkit, kažkokių koldūnų, visokių dalykėlių. Dar toks konfūzas įvyko. Galvojau paklausyti kinietiškai, ačiū, kad galėčiau padėkoti kinietiškai. Aišku, ištarti negalėčiau turbūt, bet nu, kažkai tą pusę. Ir aš tos merginos, kur atnešė čia mums tas dalykus, klausiu, sakau, kaip kinietiškai, ačiū. Sakau, iš kur aš žinau, aš kinė kinietė. Žiūri tikrai nei akis sauras, nei ką nukauti užsidėjus, nes mat, atsiprašiau. Jeigu šitą negroniuką būčiau įtraukęs savo vis nesibaigiantį čempionatą negronę, tai žinokit, būtų jisai flaka, pirmam penketukę jaučiu. Dar jeigu būtų šiek tiek daugiau apipurškęs šonus, visai pamint kaip gerai, nu dar kubą įdėjo. Bet čia du kubeliai tokie dideli, tai užskaitytum, žinokit, tikrai labai labai geras komis, man primena alchemiko net, kuris lyderiauja. Chihuahua tacos, čia iš šuns padarytas, ar tik šiaip pavadinimas? Jeigu šunė.
Čia jau yra ukrainiečių, čia linksmiau. Štai jie primena apie karą. Ir mes su jais labo krainį. Einam aplink šią didybę, einam ratą. Žiūri gražiai iš tikrųjų. Bet sakratą gal šitai gražiasi. Man šitai irgi labai fainai. Dieną prieš kelionę namo vis tik mes dar sugalvojame aplankyti tas kapines, kur vakar bam nuėjo ir buvo uždaryta. Sako gražu. Pažiūrėsim. Sienose kolumbariumai ir tokie senoviniai su nuotraukom žmonių. Va, kokie kapai, rimti šeimininiai kapeliai, tokios kaip namukai. Va, koks rimtas monumentas, ką čia rašo. Yra šio laikinio stiklo, kaip dangoryžiukai. Kas ten? Karstai? A, nu, sarkofagai kažkokie, jo. Aha. Viens 8-9-5, va miręs, pavyzdžiui, mirusi moteris. Ir laidyti man ceremoniją, bet kažkaip karstą atvežė. Iškas ta ekskavatoris iškasės duobė kažkokia. Ten keli žmonės yra su gėlėm ir viskas. Tik šiaip visą ceremoniją. Da. Tai va, į kelią su kranu.
plytą pakelia nuo šeimos kapo. Ir leidžia. Ir viskas. Man atrodo, kad čia net neužkasa niekas, nes jokios smėlio duobės nėra. Ant žemės ten dar vienas karstas stovi toks jau biškės su amželiu. Tai įtariu, kad iš tos duobės ištraukia, kaip seniau laidata. Dabar šitą įkiš, stumtos kažkur iš šono ir paskui tą dar užkimš. Gal ant viršaus padės net. Nežinau, kaip čia bus. Įdomiai laidotas vyksta kažkaip. Visiškai kitaip neįprasta. Kamparis palaidotas. Pasirodo, ar čia jo, man atrodo, jį ragauja. Matyt, jis įkūrė kamparį. Tiesiog užfiksavo tą momentą. Žodžiu, didžiulį įspūdį sukėlė šitas kapinės. Didžiulį. Aš tokių kapinių nesu matęs panašių net. Galima lyginti su mūsų Antakalnio ten tuo kalneliu, bet viskas šia laikiško. Čia senoviniai tokie skulptūros visur. Matęs, kur turtingesni, tai tiesiog visos koplyčios pastatytos šeiminės, kolumbariumai. Žodžiu, nežinau, kas Milane bus, būtinai čia apsilankykite, nes nesitikėjau, kad taip patiks man. Turbūt antras objektas po Milano katedras duomas. Šitas objektas man. Stebės tokių kolumbariume, aš taip suprantu, kad čia sudeginti pelinai tie visi. Ir, bet palaidojimas 1870 metais. Iki 900, labai seni. Negi tais laikais kūreno žmonės. Buvo, kad laidoja. Sakyčiau, kad gal perlaidoja ar kažką, bet tos plokštelės sienos tikrai labai tokios senos jaučiasi. Ne šia laikiškos. Karo aukos čia irgi surašytas. Gal ir mūrytas sienas, nežinau, bet surašyti visi. Pavardės ir gimimo metai ir mirimo aišku. Viena data. Čia jau šiuolaikiniai kapai. Po 2000 matau palaidimą. Tai visur dar čia gėlės, dar čia žmonės atsimena jos. Lika giminių. Prižiūri tą kolumbariumą. Tai va įdomi. Tokias vat atsineši kopėčias, užsilipi kur tau reikia. Ir padedi gėlytę. Dar čia gulėti, kadangi nėra nemokama, tai tarkime, va, daug kur yra lipdukai. Lipdukai. O, jo, kaip manat, sako, kaip užstavėjimą. Turi susimokėti. Kitaip, matyt, iškrausto tą vieščią kur nors į kitą vietą. Taip. Nu va, tie. Namai želdynai. Kaip paskui tas medžius išpjauna, neįsivaizduoju. Ten jų ir storų tokių, po 10 cm, 15 turbūt storumo kamienai yra. Aš esu įspūdingiau domą, ar šitas žalėsis namas? Jo. Žalėsis. Milano centralė, visai pastatas gražus, monumentalus toks, galingas su skulptūrom, kaip kokia parlamentas. Ir žodžiu, čia kažkoks krikslys rėkoje juodas, nekreipim dėmesio. Žodžiu, rajonas toksai va, prigulė visokių ten jodulių. Čia gal taip negaliu sakyti, bet
Ir smirda žiūrėjai. Tokia gražia aikštė. Taip apleista iš tikrųjų vietomis. Nu ką darysi. Tai žodžiu, mes jau turim truputį laisvą laiko, porą valandų. Dar kažkur žiūrėsim išgerti ir keliausim jau iki Bergamo. Oro uosto ir namučio čiučia. Tai va tie kol kas. Dabar tik namie pasimatysim turbūt. Štai mes ir autobuse. Jau važiuosim į Bergamą. Į oro uostą. Truputį ankstoka, bet čia trintis karštą, tai geriau oro uostį. Kur vedinasi, dar kažko pasėdėsim, gal išgersim kokio alučio. Sėks smagiau bus. Tai va, sėkmės. Bergamai. Ate Bergamai.